Šiandien mano svečiuose yra ypatingas svečias, tai yra Inga Žalytė, sportininkė, asmeninė trenerė, prekės ženklo Inzo kūrėja, instagramerė, youtuberė. Kažką praleidau? Jezu, ne, jau tai viską daug. Yeah. Tai pirmas to klausimas turbūt toks, kaip atrodo tavo dienos, kaip tu suspėjai visą savo veiklas vykdyti? Mano dienos prasideda labai anksti iš tiesų. Tai realiai priklauso ir nuo sezono, nes vasara šiek tiek yra laisvesnis periodas, rudenį prasideda pas darbymetis, paskui žiemą vėl visi labiau koncentruojasi į dovanų pirkimo, nei sportus, tai vėl būna tas laisvesnis periodas. Bet pavyzdžiui, dabar yra ruduo, tas darbymetis, tai dažniausiai keliuosi 5 ryto, tai pirma diena būna paskirta asmeniniam treniruotėm, sportui, darbams. Ir antroji jau tada dalis dienos eina Inzo visiems reikalam, kokiem nors renginiam, Instagram, YouTube'ui ir galų galia programų tam pačiam sudarimui. Taip, tu dar sudarinėji ir programas. Man labai smagu, kadangi pas tave visas veiklas, ką tu darai, kad ir labai skirtingas, bet jas kartu ir į vieną eina labai gražiai. Ir tavo visa veikla atrodo kaip tavo kelias tolyno, ne atskirų daug pomėgių. Na, panašiai. Tai papasakau man, kaip pradėjai YouTube'inti? Nes tu nelabai seniai iš tikrųjų pradėjai. Iš tiesų jo, dabar irgi bandžiau atsiminti, tai čia buvo regis kažkaip po naujų metų, tai ar sausio vidurys, ar sausio galas, bet aš dabar irgi tai paskaičiuoju, tai žiūrėk, čia išeina kokie 8 gal mėnesiai. Nors laikas greitina. Jo, man atrodo, aš pradėjau prieš kelis mėnesius ir čia kada taip susimašiau, wow, nu čia neužilgo to ir metai, žiūrėk, bus. Tai viskas išėjo iš to, kad nu, Instagram'e ir YouTube'e, Facebook'e aktyvi buvau kurį laiką. Ir tiesiog vieną dieną taip draugui sakau, žinai, įdomu, sakau, reikia gaivinti kažkaip mano Facebook'o puslapį, sakau, nesapart savo kvailų selfių iš salės ir baltyminių blynų nuotraukų, sakau, nieko nebekeliu. Ir jisai man, nu ir kaip tu čia gaivinsi, ką tu čia darysi? Ir aš sakau, nu nežinau, sakau, gal kažkaip išnaudoti tą filmuojamą medžiagą, nes realiai iki to nelabai kas buvo girdėjęs apskritai mano balso, nebent aš kokiam interviu ar kažkur pasivaidendavau, bet taip tai nei aš kažkur kalbėdavau, nei kažką. Ir sakau, kažkaip gal tą filmuojam medžiagą, sakau, ar blogus, ar laivus, nu kažką iš tos pusės. Ir jis sako, nu tai tu čia būsi kaip kiti, kur čia blogus filmuoja. Sakau, nu kodėl kaip kiti? Sakau, nu savo kažką, sakau, turi susigalvoti. Ir kažkaip iš to ir gavus parašiau dar tada Artūrui, vlogeriui, ir sakau, Artūrui, sakau, va galvoju, nes man sunkiausia atrodė, kad kaip visą tai reikės sumontuoti. Nufilmuoti, nufilmuoti, bet kaip tai reikės sulipdyti. Ir aš jam sakau, kokią tu programą montuojas, man ten pasakė, ir sako, jo, Inga, davai, daryk, sako, tu čia sportuoji, čia tokių merginų sportuojančių Lietuvoje, kur daro vlogus, kaip ir nelabai yra, bandyk, tikrai bus įdomu. Ir iš tiesų labai viskas greitai gavosi eksprontu, tiesiog aš galvoju, arba dabar, arba aš nepradėsiu, aš pasistačiau į fauną, aš nufilmavau tą pirmą kadrą. Ta pačią dieną, ten už poros valandų aš nuvažiavau į topo centrą, nusipirkau fotoaparatą jau tą normalų, nes aš jau tam brendau, nes norėjau kokybiškų nuotraukų Instagramui, tai galvau bus prie to pačio. Nusipirkau ir viskas, taip ir pradėjau, kadangi tas pirmas video susilaukė labai tokio pasisekimo didelio, nes aš pradžiai Facebook orientavausi, ten tų peržiūrų buvo tikrai labai daug, tai tas labai ir motyvavo ir kažkaip taip ir iš viso to išsivystė. Geras, tai Artūras tau padėjo. Iš tikrųjų, aš buvau girdėjusi, kad jisai tavo buvo mentorius šitoj vietoj. Jo, nu tiesiog iš jo buvo tas toksai galutinis tarsi postumis, kad jo, daryk ir galvoju, nu gerai, viskas darau. Geras. O kaip prasidėjo tavo apskritai karjera, pavadinkim, gal yra kabutėse? Kaip prasidėjo tavo karjera apskritai socialinės tinklose, dar iki YouTube'o? Tai realiai, pavyzdžiui, aš susikūriau savo Instagramą, kai aš buvau pirmam kurse, tai čia gautus prieš gerus 4 metus, gal net kiek daugiau. Bet aš jau jį kūriau tuo metu iš tiesų tikslingai. Tai nebuvo, kad aš tiesiog va susikūrėsiu, mesiu nuotraukas čia dėl savęs. Aš tada labai dažnai būdavo, tuo metu aš turėjau labai seną telefoną, kuris net neturėjo dar tų visų tokių appsų. Ir aš savo geriausiai draugiai sakau, nusipirksiu iPhone'ą, susikursiu Instagram'ą, nes aš tuo metu pasimdavau savo grupiokų telefonus ir tiesiog iš jų akantų sėdėdavau Instagram'ą ir laikinau tas nuotraukas. Man tas Instagram'as, va kiti pradeda nuo kokio Facebook'o, aš pradėjau nuo Instagram'o, nes man Instagram'as, jis man visą laiką patiko, tas gražus gyvenimas, tas gražus nuotraukas, nu man kažkaip visą laiką labai visą tai atrodė gražu. Ir tada dar su drauge kalbėjau, sakau, bet žinai, sakau, reikia susikurti turinį, apie ką aš kursiu. Ir jinai tada, o tada buvo kaip tik tas periodas, kai aš pradėjau intensyviai sportuoti ir ruošti savo pirmom varžybom, kai aš jau tikrai nusiteikiau tam, ir jau vat, kai tada buvo pats tas mano gazas su tais visais sportais. Ir jinai sako, nu tai apie sportą. Ir aš tada sakiau, baigtų, sakau, neįdomu, jau kiek daug yra tų sportininkų. Tai čia buvo prieš daugiau negu 4 metus, aš jau tada pasakiau, baigtų, neįdomu, kiek jų daug yra. Tai dabar net nesulyginsi su dabartiniais skaičiais. Bet nu, tiesiog visą tai gausi natūraliai, kad tuo metu aš daugiausiai nukreipau į sportą dėl to, kad tu vis tiek Instagram'e daugiau mažiau rodai savo tą gyvenimą, o tuo metu pas mane viskas sukosi aplink sportą. Ir tai sulaukė didelio pasiekimo, nes tuo metu aš buvau tokia viena, turbūt viena iš nedaugelio, ar gal net vos ne vienintelė,
kuri va taip, nu, rimtai užsiminėjo sportu ir visą tai demonstravo toje socialinėje erdvėje. Tai dėl to, vat, galbūt taip ir pradėjo žmonės mane sekti, nes tuo metu tokių kaip ir buvo nedaug. Ir paskui iš viso to, kažkaip po poros metų iš Instagramo, kai turėjau nemažą tą sekėjų skaičių, pagalvojau, kodėl manęs dar nėra Facebook'e, reikia susikurti puslapį ten, iš to išsivystė Facebook'as, nu ir va po 4 metų YouTube'as. O kaip apskritai tu atėjai iki sporto? Apskritai į pačią treniruoklių salę, aš pavyzdžiui, nuėjau ganėtinai anksti, aš nuėjau, man buvo bene 15 metų, aš tada buvau 9 klasėje ir tiesiog aš pakeičiau iš mokyklos į gimnaziją, aš susidraugavau labai su mergina, kuri irgi jau tuo metu intensyviai ganėtinai sportavo, nu kaip savo amžiui, tai tikrai jinai buvo tokia ir kažkaip, tai buvo ta draugės įtaka, kad ir tu natūraliai pradėjai į salę, bet mes visą laiką kažkaip eidavom atskirai tas treniruoklių salės. Ir tai buvo pradžioje jo, į salę nuėjau, paskui aerobikos buvo ir paskui kažkaip mes baigėm 12 klasę, man regis, ir tada mes kažkaip sakom, sakau, tai niekada taip kartu ir nespatom, dabar vasarą daugiau laiko jos tai treniruoklių salė labai labai toli nuo mano namų buvo. Sakau, šiaip aš galiu, sakau, turiu dabar laiko, galiu toliau pavažinėti, nes ten valandą vos nereikėdavo kitos salės važiuoti. Ir mes kartu pradėjom sportuoti, o jinai jau tuo metu pradėjo ruošti savo pirmom varžybom. Ir mes kartu būdavom ir kažkaip trenerė taip juokais tarsi pasakė tada. Sakau, man taip gražu jūs kartu sportuojančią žiūrėti, sako, Inga, gal tu nori pasiruošti. Bet tai buvo tas toksai, tiesiog Inga, ar nori. Ir aš taip užsikabinau, sakau, jo noriu. Ir jinai sako, bet tu pagalvok, sako, tu tikrai galėsi, sako, nes turėsi atsisakyti visų tūsų, visų gimtainių ir ruoštis. Ir aš sakau, tikrai galėsiu. Ir nuo rugsėjo aš taip ir susiemiau. Ir dar buvau, aš visą laiką jiem ant klaustuko, bet kai jie pamatė, kaip aš 100% tam atsidaviau, nes esmė realiai, aš netgi klausiau daugiau, negu reikėjo. Nu, ta prasme, aš ant tiek ščirai visko laikiausi, kad man ten ir kaip pamatė tas vos labai greit viskas krentų, jau net paskui man ten ir pavalgė daugiau davė, nes taip net neplanavau, kad aš ant tiek laikysiuos, aš pati net, nu, ant tiek buvo ta motyvacija tuo metu. Ir jo, ir taip ir atsidūriau, tada ten tom varžybom vienom pasiruošiau, paskui kitom pradėjau, natūraliai tada žmonės pradėjo klausti, gal tu čia tas programas sudarai, taip toliau, ir aš visą laiką sakydavau, nesakydavau, aš nesudarau, aš neturiu tam kompetencijos. Tai tiesiog su tuo tiklu ten ir paskui, tiesiog tai, kodėl aš tapau trenerė, galiausiai viskas išsivystė iš to poreikio, kad ėjau visus tos mokymus ir taip toliau. O kaip žmogus tampa treneriu, ką reikia daryti? Vieni mokosi, natūraliausiai yra tiesiog, kad visi eina į universitetą ir įgyja tą diplomą. Ir aš, pavyzdžiui, dar stodama į universitetą galvojau, ar man pasirinkti specialybę susijusią su sportu, ar pasirinkti kažką kito. Ir tuo metu aš taip dvėjau ir pagalvojau, ai, vienu šūviu nušausiu du zuikius. Ir galvojau, stosiu į specialybę kitokią nesusijusią su sportu, o licenciją įgausiu per kursus, per visus tuos mokymus. Ir iš pradžių aš gailėjausi to, nes galvojau, nes mokiausi vieną dalyką, galvojau, ben mokyčiausi tai, kas man tikrai įdomu, bet paskui supratau, kad visgi ne, nes aš bent jau vertinu labiau tą informaciją, kurią tu gauni iš praktikų, kur yra ta tikrai panaudojama informacija, o ne kas yra pas mūsų universitetuose, kad ir kaip gaila tai yra pripažinti, bet yra seni dėstytojai, kurie dėsto sausą teoriją, metai iš metų viską tą patį. Kas ateina į seminarus? Praktikai, jauni žmonės, arba kurie tikrai to domisi ir tau pateikia tą tikrai vertingą informaciją, susistemintą, ką tu tikrai panaudosi, o ne tiesiog tą sausą teoriją. Tai paskui supratau, kad ne, visgi aš neprašovau. Nu, ir tuos seminarus tik nuolatos, kad tu nepamirštum, kad tu atsinaujintum, čia viską reikia sekti ir vaikštų. O pakalbėkime apie tavo kitas veiklas. Kaip atsirado tavo drabužių brandas? Iš tiesų, tai dar kol mokiausi mokykloje ir iki praktiškai 12 klasės, aš galvojau, kad studijuosiu drabužių dizainą, bent jau aš labai to norėjau. Ir aš tikslingai, aš ėjau į drabužių dizaino tuos mokymus, būrelius, aš 3 metus įvau rūbus, aš lankiau piešimą, aš mokiausi piešti. Ir aš tikrai labai norėjau ten stoti, bet kažkaip man tada tas piešimas, man labai nesisekė iš tiesų piešti, nu tikrai nemokėjau aš piešti. Ir man mokytas tuomet pasakė, aukščiau kolegijos tu neįstosi. Ir, o mano mama, tas toksai vietinis požiūris, universitetas, tai čia lygis, kolegija, tai čia ne kažką. Ir mama sako, dar kai pamatė ten visas tuos įkainius, nes aišku buvo, kad aš neįstosiu ten nemokamą. Sako, tai, nu, sako, aš tau tokius pinigus, sako, už universitetą mokėsiu, už kolegiją, sako, ne. Nu, tai tas buvo, tapsime, galbūt pati nebuvau tuo metu dar tiek motivuota, kad man užteko tų va tokių, nu, būčiau užsispyrus, būčiau aš ten įstojus ir būčiau ten kokį darbą susiradus ir mokėsiu už tos mokslus, nu, viskas yra įmanoma. Bet turbūt man tuo metu pristygo tos motivacijos. Ir viskas, ir aš tiesiog pasakau kitą kryptim ir gavosi kaip gavosi, bet viskas labai gerai galiausiai vis tiek va gavosi. Ir tuomet jo, norėjau savo drabužių linijos, kažkaip maniau, pradžiai, kad kažką su sportu, bet man labai nepatinka, kad žmonės mane mato taip siūrai, kad žolytė tai tik sportas ir kitų veiklų jinai neturi. Ir aš galvoju, dar kokias timpas pradėsiu siūti, nu tai visiškai bus nusportininkai, daugiau nu jokių vertybių, daugiau nieko gyvenime. Bet aš norėjau tą susipinti kažkiek tą laisvalaikio stilių su tą
su sportu ir va, tai va viską kartu. Ir iš to va, ir gausi būtent tas sinzo, būtent va, tokie tie rūbai, kokie yra, kad jie nebūtų visiškai sportiniai rūbai. Tavo drabužiai grinai atspindi tave. Tu esi sportininkė, tau tai labai patinka, bet kartu tu esi ir panelė, kuriai tai patinka puoštis ir tai, būti gražiai. Būtent. Kaip gimė pavadinimas? Žinoma, tai yra tavo inicialai, pirmosios jo, raidės, bet... Tai yra mano inicialai. Pavadinimą man buvo labai sunku sukurti ir aš šiuo atveju kreipiausi savo pusėsirę, nes jinai yra tokia ganėtinai kūrybiška. Sakau, ir jinai buvo be to sukūrusi mano kitai draugiai logotipą, sakau, padėk man sukurti logotipą ir padėk man sukurti pavadinimą. Ir jinai sako, tai kokio tu pavadinimo nori? Sakau, kažkokio trumpo, lengvai įsimenamo. Ir tada iškainai iškart užsikabino už mano vardo pavardės inicialų ir jinai sako, kaip tau inzo. Ir jinai taip parašė, bet čia labai priklauso nuo to, kaip tu kirčiuoji, nes jinai parašė inzo ir aš taip skaitau, ką, sakau, kaip zoologijos sodas, inzu. Ir jinai tada sako, kodėl inzu, sako, man tai kaip kenzo. Čia jau geriau. O, kenzo, tai visai gerai. Ir kažkaip visai prilipo tas inzo. Labai faina, kad tai yra ir tavo vardo dalis, bet kartu ir labai gražiai skambantis pavadinimas. Ir labai lengvai įsimenamas, ganėtinai, sakyčiau. Kiek metų jau kuri inzo drabužius? Nuo pernai metų birželio, tai čia gausis metai su kapeikams, su porą mėnesių. Ja. Kažkaip keitėsi tavo dizainai, kas tau patinka, kaip tu? Iš tiesų vienu metu dar buvau su pusės ir kiek susijungus, kad tu bandėm kažką kurti. Ir tie dizainai, tai vis tiek sakau, tai išlieka toks laisvas tas kirpimas, laisvas stilius, o keitės nesikeitė. Braižas matos visuomet yra arba... Bent jau labai tas modelis, toks ypač tos tunikos eina, kur apačiai ilgesnė, priekis trumpesnis ir kai kuriuose rūbose taip ir bandom tą palikti. Trumpesnis priekis, laisvesnis, ilgesnis galas ir tai, kai, kokie eina sekantis modelį, tai tiesiog labai kaip ir natūralu. Nuo įkvėpimo priklauso, sugalvoji kažką, kažkur kažkokį idėją užmatai, pagal save pasikoreguoji ir all in all gaunas, kas gaunasi. Labai įdomu. O kalbant apie sportinius drabužius, neišleisi inzo sporto linijas? Idėja. Tausime, kol kas atitimuosiuose planuose iki tol, kol dabar nepasakė, neturėjau. Bet jis yra kaip dalelė. Tu gali rengtis ir paštis suknelės, bet va, čia timpas gražios. Bet iš tiesų, kas liečia tos sportinius rūbus, prieš tai dar turėjau su tokia viena klientė, mes buvom labai susidraugavusios ir irgi turėjom idėją timpas pradžiai paleisti. Ir labai yra sunku rasti tą tokią patogią timpų medžiagą, kad jinai neišryškintų tavo trūkumų, kad jinai pabrėžtų tavo privalumus, kad jos nesmuktų, kad... Ypač jeigu jos sportui skirtos, taip, nes jie baisalai. Taip, ir kad jos nepersišviestų. Ir mes iš tiesų ir iki Lenkės ten buvom davažiausios, mes ten rulonų buvom prisipirkusios, mes ir pavyzdžius buvom pasisiūvusios, nu, bet mūsų netenkino, mums nepatiko, nu, ir tiesiog viską metėm ir pasukom savais keliais. Bet mes bandėm, bet tiesiog, nu, ne, nepaėjo. Geras. Šiaip tai turbūt timpas kurti būtų labai įdomus dalykėlis. Jis vis dėlto turėti brandą, kur vien timpas įvairiausių raštų. Man irgi taip atrodė, nes labai kažkaip fainai, ne? Tiek raštų galiu prisigalvoti, nes ten irgi buvom ir prisipaišysias ir viską. Nu, bet galiausiai, manau, gausi dar geriau viskas. Nu, bet dar viską, milai. Aš šiaip atsvaidžiu, tu timpų nori. Perkamos. Kalbant apie YouTube, sugrįžkim truputį atgal. Kaip tau pavyko įsilieti visą bendruomenę, apskritai, ką tu išmokai galbūt, ko tu nesitikėjai, kokia buvo pradžia pati YouTube'o? Nelabai iš tiesų žinau, kad įsivaizduoju, ką atsakyti, nes viskas gavosi natūraliai, aš tiesiog pradėjau kurti, o bendruomenė tu turi omeny ką? Kolegas, galiausiai auditoriją savo susirinkti. Tiesiog, vat, kas yra tik tai skirtumas, kad aš iki tol, kol aš pati nepradėjau kurti tų video, aš YouTube'ai iš vis būdavau retas svečias, aš ten nebent muzikos paklausydavau, aš nebuvau atradusi, nu, realiai nieko, aš ten nei tavęs aš žinojau, nei ten tos Leticijos, su kuria dabar labai gerai sutariu, žinojau, aš nieko nežinojau ir tiesiog, vat, kai pradedi kurti, tada tu natūraliai pradedi domėtis tuo, kas vyksta ir tada, kai tu pradedi žiūrėti daugiau tų vlogų, tau darosi įdomu, tada tau pačiai kyla motyvacija ten jų daugiau kurti, ne tik vlogų video. Ir, nu, ir viskas iš to, nežinau, kiek aš įsiliejau, kiek ne, bet didžioji dalis jau buvo kai kurie pažįstami tiesiog iš to pačio Instagramo, nes visi gimės ten tie patys YouTube'e ir Instagram'e. Ir tiek. Labai faina. O kaip auditorija? Pas tave Facebook'e ir Instagram'e buvo labai didelės auditorijos. Kaip tu pastebi, kaip žmonės ateina iki YouTube'o? Ar reikia jų labai prašyti? Kaip srautai? Žinai, tikrai aš ką vat, pastebėjau, kad paskutiniu metu labai dažnai irgi pasitaiko, man nu, vat, irgi labai malonu, kai būna prieina žmonės, vat, nu, sako, aš čia tave seku, taip toliau, bet anksčiau būdavo tai, kad sakydavo, aš tave seku,
dabar didžioji dalis man pasako, aš žiūriu tavo video blogus. Ir aš irgi galvau, kiek ta prasme tie video blogai apskritai man atnešė vat, kažkokios, ar, nu, tarkim, iš to pačio žinomumo didesnės prasmės ar kažką. Ir nes realiai, nu, kai tu ten Instagram'e turi 50 tūkstančių sekėjų, Facebook'e ten 27 dabar regis, o tavo video peržiūri apie 10-12 tūkstančių. Tai tas skaičius kaip ir atrodo lyginant ganėtinai mažas, ar ne? Aš irgi žiūrint, su kuo palyginsi, nes kaip per tokį laiką toks peržiūrų skaičius, man atrodo, jis yra visai neblogas. Bet, ir aš taip galvodau, tas ir yra mažai, bet kai dabar sakau, didžioji dalis ateina ir sako, žiūri tavo video vlogus, aš tada suprantu, kad reiškia, jo, jos žiūri, ir, nu, ta prasme, dabar jau turbūt mano vlogų žiūri daugiau, negu kad žiūri tą patį mano Instagramą. Supranti, dar nuotraukas sekti Instagram'e ir žiūrėti į žmonės mes visi galim, bet nėra to ryšio, kurį tu jauti ir įgauni, kurdamas video. Čia, va, tiesa, nes, tarkim, aš nežinau, kol aš kėliau nuotraukas. Ir aš labai dažnai girdėdavau irgi, kad ta žolytė labai pikta, labai pasikėlusi. Gal aš nežinau, tas mano, nu, tai mano žandai netrodo, gal pikta, aš nežinau. Kažkaip nežinau, kad bent jau iš komentarų žmonės rašydavo, kad pakeitė po video į, apie mane į gerąją pusę nuomonę, nes, nu, tipo, atrodo kur kas natūralesnė, kur kas mielesnė negu per nuotraukas. Nors iš tiesų tam pačiam Instagram'e aš buvau kiek klaidingai įspūdį susikūrus, nes turint omenyje tai, kad aš Instagram'ą, kuriu turiu 4 maždaug metus, aš jį pradėjau. Susikūriau būdama 18-19 metų, kai dabar man tuoj bus 23, tai natūralu, kad tu per tą laiką, čia yra tas dar brendimo laikotarpis, kai tu kardinaliai pasikeitė. Ir jo, mano ta Instagram'o pradžia buvo tokia, kad aš ruošiausi varžybom, tu natūraliai nuo dietos visas esi piktas. Ir dar tu šiaip, nu, aš sakyčiau, aš buvau vaikas, ar ne, ir man irgi ten rašydavo kokius komentarus, ten klausdavo, nu, tikrai žmonės elementarių dalykų apie mytybą, kažką, ir yra natūralu, kad jie, kas man atrodo, kad kaip tu gali nežinoti, yra viskas natūralu, kad jie to nežino, nes jie šitoje sferoje nesisuka. Ir aš, tarkim, irgi dabar būna, kažkada irgi žiūrėjau, skrolinau savo senas nuotraukas, komentarus, net bandžiau pratirinti, nes pačiai, žinai, už save gėda, nes tu matai, nu, aš taip piktai atsakinėdavau, maždaug, nu, kas tu čia neaišku, kaip tu čia nežinai. Ir aš nuo to laiko labai jodą, tai dabar, manau, yra dalis, kuri manęs dėl to nemėgsta būtent, nes aš būdavau, nu, tikrai labai atžagari, labai pikta ir, nu, aš dabar gyvenime taip nepasakyčiau, bet, nu, tada tai buvo tas laikotarpis, plius dietos, plius aš apskritai vaikas ir, nu, man irgi yra keista, kai visi dar vis laikosi tos nuomonės, kad kokia žalytė yra pikta, nu, nes 4 metai praėjo, aš tikrai užaugau. Supranti, su Instagramu yra tas dalykas, apskritai su YouTube'u. Kažkas pasižiūri tavo šiandieninį video ir, tarkim, tu prieš 4 metus būtum įkėlęs video. Ir jie nesuprastų, kad tarp tų dviejų žmonių praėjo 4 metai laiko, kad kol tu mokėsi, tobulėjai, augai ir panašiai. Tai mėdės mėg, aš su tuo pačiu Instagramu, aš pati ir užaugau. Labai sakau, viskas, nu, pasikeitė nuo tų, vat, nuo apskritai nuo mano Instagramo turinio iki dabar labai viskas pasikeitė nuo manęs pačios, nes anksčiau buvo tik tai sportas, nes aš pati buvau tikrai žymiai labiau motivuota šiuo atžvilgiu, negu esu dabar. Man anksčiau buvo tik tai varžybos ir buvo tas periodas, kai tikrai man tai atrodė, kad sportas, varžybos čia yra tos tikrosios gyvenimo vertybės, kas dabar yra kardinaliai kitaip, kad nebenori jokių varžybų ir nori tikrai sveikos gyvensenos ir viskas. O nu, va tada buvo taip. Ir, nu, sakau, ta prasme, pas požiūris mano į viską dabar yra labai pasikeitęs. Bet be to tikriausiai nebūtų to, kas yra dabar, taip, viskas yra mokymas. Aš viską priemu kaip, nu, labai gerą patirtį, niekada tikrai to nesigailėjau, bet... O kaip? Čia dabar ką tik sugalvojau tokį klausimuką. Aš iš tikrųjų nelabai sėku, sėku tave ir sėku motyvuotas atletas. O kaip sporto visa rinka, Facebook'ai, YouTube'ai, labai daug yra žmonių, kurie kuria apie sportą. Labai daug yra, jo, bet... Ta prasme, nu, tikrai nesusireišinu, bet aš taip galėčiau turbūt išskirti tokius 3. Yra atsidavę, yra motivuoti. Ir tai va, atsidavę čia irgi tik tai kažkaip labai sparčiai pradėjau judėti, esu aš. Bet aš galvoju, kas dar. Ona Buklona regis būdavo tokia aktyvi, bet kažkaip dabar irgi liktis pasivesnė. Bet aš nelabai daugiau ir žinau tokių aktyvių, to esu. Aš galvoju, tik aš nežinau, dėl to į tave nes kažkada irgi čia su kuo... Aš kalbėjau, kad kažkas irgi čia naipyko, kad dėl rybokos, kodėl čia rybokas mane remia, kodėl čia motivuotus. Ir kažkas iš rybokos atstovų irgi sakė, o ką dar remti? Nu, iš tų sportininkų aktyvių social media galbūt yra tų, kurie turi kažkokius aukštesnius pasiekimus, aukštesnius laimėjimus, bet jų niekas nežino, nu, juos žino tame sportininkų tarpė tik tai. Realiai labai neužpildyta rinka. Merginų, ar... Aš merginų, tai vat... Jeva. Bet jie pati asmeniškai mažiau, jin tik su motivuotais. Geras, labai įdomu. Labai faina, kai atrandi tokią nišą, kurioje dar nėra pilna žmonių, kurie tai daro. Lygiai taip pat su Giedre praeitoje laidoje kalbėjom, kad jinai pradėjo apie meilę sau ir madą stabesniems kalbėti pirmoji. Dar noriu, žinai ką, labai pagirti.
tavo YouTube video stiliuką. Man tavo vlogai yra labai labai, negali sakyti, išskirtiniai. Bet pats jis stilius ir visa kita atrodo taip organiškai to prasidėjo viskas. Ir, pavyzdžiui, aš negaliu vloginti. Nežinau, vlogindavau, dabar aš kažkaip man neišeina. O pas tave taip gražiai atrodo kaip filmukas sukurtas ir tau taip organiškai sekasi su kamera šnekėti. Tik komplimentai, žinok, iš manęs. O, Dieve, ačiū. Kažkada specialiai buvau, kaip tik ne per seniausiai kažkada, prieš kelis vlogus, man atrodo, ir buvau įkėlus tokį, kur su mažiau iškarpimų, kad, nu, pamatyti, kaip realiai viskas būna iš tiesų. Ir kaip man sekasi su tą kamerą, tai labai priklauso. Kartais aš tikrai padarau tą iš pirmo karto nusifilmuoju, kartais tai būna iš trečio, ketvirto. Šiaip galiu pasakyti, kad nuo pirmų vlogų, pirmi vlogai, kai aš filmuodavau su save, būdavo tikrai nufilmuodavau iš penkto, šešto karto. Dabar jau, nu, maksimum, jeigu nepavykstam, tai trečias jau būna paskutinis. Bet tai labai irgi priklauso nuo nuotaikos, nuo nuovargio, nes aš pastebėjau, kad jeigu aš filmuojas pavargusi, aš žiauriai nusišneku, bet aš taip nusišneku, nu, man liežuvis pinasi, aš kelis kart perfilmuoju ir galiausiai aš ten belenkiek sukarpau. Stebėjau, kad žmonėms patinka, kai yra mažiau to iškarpimo, jiems patinka natūraliau. Kuo natūraliau viską matyti. Ir kažkada buvau sulaukus komentarų, kad tu čia per daug iškarpai, viską natūraliau daryk, bet tas, kodėl aš visą laiką iškarpydavau, būdavo tik todėl, kad aš noriu tuos video visą laiką maksimaliai sutrumpinti. Nes, nu, aš to prasmenu, tikrai gal jaunesniems žmonėms, aš tikrai pastebėjau, kur jaunesni žiūrovai, jie visą laiką sako, noris tų ilgesnių video, bet vyresni jie dažniausiai nori susistemintą informaciją gauti kuo trumpiau, o mano rinka vis tiek didžioji dalis yra kiek vyresnė. Ir tikrai, va, ta prasme, tie iškarpimai dažniausiai yra daromai tik tam, kad pats tas video būtų trumpesnis, bet kartais palieku neiškarpytus kadrus vardant to viso nuoširdumo ir to natūralumo ir, nu, kad biškį tą tokį palikti. Man patinka vas tai labai balansas tarp to gražaus montažo ir tokio silky filmukų ir kartu to tokio buitiškumo vlogų. Man labai labai patinka tas balansas. Ačiū, nes aš galvoju, kiek iš tiesų reikia to karpimo, kiek to montavimo, nes kaip tik su Leticija, kai buvom susitikusios, kalbėjom, kad jinai sako irgi, sako, aš tai nieko nedarau, nieko nekarpau, įdedu, sako, man sako, vat gaila, kad tu tiek montuoji, nes realiai, va irgi su Jėva vakada diskutavom, tai mes sako, Ingo, kiek tu laiko montuoji, ir aš vieną video montuoju, nu, grinai visą dieną, aš jau tarkim turiu visą popietę pasiskirti, ir aš maždaug nuo 12 iki 8 vakarą sėdžiu prie video montavimo. Ir dėl to, vat ir ta medžiaga kartais vėluoja, nu, nes tam reikia laiko, tam žiauriai reikia laiko. Ir aš irgi, kai Leticija, ta prasme, kai tu matai, kiek jinai renka, tu peržiūrų, kai jinai nemontuoja, ir sako, mano vatavės gailas, sakau, bet paskui, ta prasme, tai pagal mūsų rinkos skiriasi. Ir, ta prasme, žiūrovom, jo žiūrovai yra jaunesni, mano žiūrovai yra vyresni, ir tiesiog yra poreikiai skirtingi, tai turbūt aš turiu montuoti, turbūt aš turiu stengtis, kad jis būtų kuo estetiškesnis, kuo gražesnis. Aš žinai ką, manau, kad tiesiog net ne tai, kad skirtingi žmonės jų žiūri, jeigu tu būtum nuo pat pradžių pradėjusi kurti vienokis video, kur tu ten daugiau šnekėsi, tenais, nežinau, nusišneki neištrini to ir panašiai, tai tada iš tavęs tas žiūrovas to ir tikėtas, bet dabar tavo stilis yra tas ir žmonės to tikisi iš tavęs ir kiekvienam savo, jeigu Leticija pradėtų gal dabar labai montuoti ten gražiai, tai gal niekam nebūtų įdomu, dėl to, kad jie iš jas nori linksmumo ir prikoliuk. Nu, va, sakau, turbūt kiekvienas kažkokią savo auditoriją užsiauginom ir dabar jau reikia išlaikyti. Kažkaip tai. O pasikalbėkime apie reklamą. Akivaizdu, kad tu esi vienam populiariausių merginų vlogerių, Instagram ir tiesiog tu esi labai populiari socialiniuose tinkluose. Jėzus, Laura, tu čia stipriai. Tu esi labai populiari ir aš nieko nekuršio manelę. Bet akivaizdu, kad su to populiarumu ir darbu įdirbiu ateina ir pasiūlymai. Ateina reklamos pasiūlymai, ateina pasiūlymai bendradarbiauti. Nežinau, ką tavęs net paklausti. Pirmiausia, tu turbūt dirbi su Reeboku, taip? Ar aš taip ištariau? Reebok. Žvejys. Gerai, jie manęs nerėmė, nes lieptų ištrinčiną video. Ir jie dirba taip pat su motivuotais atletais, taip? Koks yra tas bendradarbiavimas? Nuotraukas tai nerealios? Reebokas visų pirma, jisai, kaip va irgi kalbėjau su atstovė, turbūt nėra, net nežinau, ar Lietuvoj, ar pasaulyje. Kaip man minėjo, kad Reebokas nieko nerėmė pinigais. Jie tiki, kad jų produktas yra pakankamai geras, kad jis būtų mum kaip dovana. Tai ta prasme, manau, visi su to sutiktų. Ir su Reeboku man tiesiog yra pačiai garbė su jais bendradarbiauti. Aš labai džiaugiuosi, kad jie mane išsirinko. Ir tiesiog, ta prasme, aš juos reklamuočiau, nes man tai yra tikrai didžiulė garbė. Tai yra vis tiek pasaulinis brandas visiems žinomas ir, nu, čia be klausimų. Čia turbūt tik kvailas galėtų atsisakyti tokio pasiūlymo.
Tai o bendradarbiavimas yra tokio principu, kad jau gaunam produktus, tai arba būna kažkokia kampanija paleista, kurio atitinkami hashtagai ir ten turi pasidaryti nuotraukas su ta apranga. Ir būna atskiros kampanijos, kur va paskutinė gal matė nuotraukos labai gražios buvo. Labai visiems šiaip iš tiesų vykus fotosesijos tiek Jėvos, tiek Artūro labai gražios. Tai va buvo fotosesija, kur irgi atitinkamas laikas, kada turim paleisti tas nuotraukas, valanda, hashtagai. Bet labai įdomu, labai įdomu. Jo. Ir man jis atrodo tokias vertas to ir man labai labai gerai žiūrėti, kai visi influenceriai, pavadinkim, daro savo dalykus ir jiem taip sekasi ir... Jau, kokia tu faina. I'm not even trying. O kaip šiaip su reklamos pasiūlymais? Ar jauti, kad mums dar reikia žengti keletą žingsnelių, kad brandai įvertintų, kad su mumis ar kurėjais verta dirbti? Ar tu jau jautiesi pakankamai vertę? Šiaip brandai turbūt ne visi supranta dar tą socialinių tinklų, kaip čia pasakyti, galę, įtaką. Ir dar tikrai atsiranda didelė dalis tų, kurie tikisi, kad tiesiog jos nemokamai reklamuos. Ir aš sutinku, kad jis galima ten su tais nemokamais pasiūlymais sutikti, kai tai yra kažkoks tikrai brangus daiktas, ane, vertas. Arba ko tu labai labai reikia. Arba ko tu labai reikia, bet kai tau ten kokia apyrankė tikisi, kad tu jie nemokamai reklamuos iš to, žinai, serijos. Ir jo, tarkim, kaip aš pradėjau iš to viso užsidirbti, tai viskas buvo taip, kad aš pradžiai tikrai dirbau nemokamai, gaudavau į ten tą produktą. Ir vieną dieną tiesiog atėjo tas laikas, kai aš taip žiūriu, sėdžiu, kad aplink belenkiek tų daiktų, kurių man net nereikia didžiosios dalies. Ir ta prasme, tiesiog savo paskiras už kišinį reklamų, kurie irgi niekam nepatinka. Ir kodėl taip? Ir tada iš viso to gausi, kad jo, kad gal nusprendžiu, kad tik pradėti imti įkainius. Ir kas norės, tas sutiks. Kas nenorės, tai labai gerai, nes bus mano paskiroj mažiau reklamos. Bet irgi dar visą laiką aš perspėjau brandą, kad irgi jeigu man patiks, tada taip. Jeigu nepatiks, tai ne. Nu, nededu tikrai tokių dalykų, tos tokios tuščios reklamos, kur reklamuoti, kad belė reklamuoti. Nes automatiškai ir tavo vardas nuo to labai simensta. Ir dažnai susiduri, kad žmonės sako, nebūtinai prasidavė, bet kad kalba būtent, kad neigiamas požiūris reklamą galbūt. Labai, labai. Vienu metu tai buvo iš vis labai dažnai. Ir tikrai labai visi pykdavau tą žalytę, tą reklamą. Dabar aš nežinau, ar aš pati tiesiog nustojau mažiau į tai kreipti dėmesį ir tai matyti. Ar tiesiog nežinau, kažkaip tikrai žmonės pradėjo į mane galbūt pozityviau žiūrėti po tų pačių vlogų. Aš nežinau, ir mažiau man pradėjo manęs tą tokį šlamštą pilti. Nes tikrai paskutiniu metu kažkaip žiūriu mažai jau tokių yra. Aš esu mačius tavo kažkokį atsakymą kažkam, tai kad tu nėra... Kaip tu galėtum nereklamuoti produkto, kurį tu naudoji nuoširdžiai? Jo, ir vat, arba iš šitos serijos, bet kartais tikrai labai atkreipiu ir jie vat, dažnai su šitų susiduria. Čia vienu metu labai buvo populiarus komentaras paplitęs, jeigu tu kažką reklamuoji, tau parašo, kiek mokėjai. Ir tada tu pasakai, viskas yra portale, patikrinkit visas kainas. Ne, kiek tu mokėjai. Ir ta žmonių... Klausyk, man mokėjo. Ta prasme, jo, ir ta žmonių provokavimas, vat, kad tu pasakytum, kad tai reklama, tu esmenu, man nesunku, aš galiu pasakyti, kad tai reklama, bet kas tau iš to, aš nesuprantu to žmonių požiūrio, vat, to lietuvių, ar tas pavydas, kad tu čia kažką reklamuoji, bet iš kitos pusės ko pavydėti, nes kad aš padaryčiau tą gražią estetišką nuotrauką, kad aš ją suredaguočiau ir kad aš parašyčiau tą įtraukiantį tekstą, aš tikrai užgaištu mažiausiai 1.5 valandos, nu tikrai nuoširdžiai, nu nemeluoju. Ir, nu, tu man nesiteisink, aš žinau. Tai va būtent, ir ta prasme, man yra taip keista, kad žmonės pyksta, jau labiau, kad aš tas paskatas socialinės turi 4 metus, tai yra 4 metų įdirbis. Ar tikrai reikia manęs pykti dėl to, kad aš ten gaunu šitą reklamą, ten 50 eurų, ar kiek aš ten gaunu? Aš labai dažnai matau, labai mėgstu sekti instagramerius, kurie būtent instagramui ir užsiema, kur instagramas yra jų grynas darbas. Ir kai tu matai, kiek ten jis yra įdirbio, kaip ten tas pačias nuotraukos, ten sijono kokia nors yra padarytas kruopščiai ir tada supranti, kad nėra ko pykti ir kad tai reikia gerėtis tuo. Bet čia tik tai supranta tie didžioji dalis tų, kurie patys tuo užsiema. O dėl to, kodėl pažiūrėk, mes visi tie, kur aktyvus tokie esam social media, mes visi taip gražiai tarpusavį sutarėm, nes visiems reikia palaikymo. Visi puikiai suprantam vieni kitus. Dažnai žiūrovai tikriausiai galvoja, kad pas mus yra intrigų ir kažkokių pykčių. Ir dažnai susilaukia, nes nebūtinai klausimų, bet tokių užuominų. Bet iš tikrųjų ne. Ar esi susidūrus su kažkuo, tai man maloniu. Buvo įdomus toksai komentaras, kad irgi su viena irgi iš Instagram ir iš YouTube buvo nuotraukai kelta. Jinai įsikėlė ir kažkas pakomentavo, kad sako, už akių tai čia stumėt, o viena prie kitos tai vaidina draugytės. O jūs pažįstate žmogų? Ta prasme, aš neįsivaizduoju, bet esmė ta, kad aš pirmą kartą su jai iš vis buvau su to žmogum susitikusi. Ir aš tikrai, jinai manęs irgi nepažinojo. Nu, iš mano pusės tai tikrai jokio negatyvo nebuvo, nu nebent jinai, bet nu man nesitikė, nes tai yra saugusi moteris ir
Nemanau, dabar tiesiog man atrodo, kad dažnai patys komentatoriai sukuria kažkokias intrigas. Žinai, kaip dažnai komentatoriai ar kažkokie tai žiūrovai galvoja, kad tam pasipūtęs ar kad ten toks yra noks, tai lygiai tas pas požiūris. Manau, ties to ir pabaigsiu mano laidą. Labai labai ačiū tau, Inga, kad atėjai pas mane į laidą. Labai labai ačiū tau, Laura, kad pakvietei. Buvo labai smagu ir susipažinti, ir pasikalbėti, ir apkalbėti, ir paplepėti. Man taip pat noriu padėkoti Siguldos baldams, kafeinui, make-up storui ir žinoma Ozui, kur šiandien filmuojame.